Kas vienyje ir studentą, ir prezidentą, ir netgi kalėdų senelį? Ogi geri darbai ir neįkainojamos dovanos. Artėjant didžiausiams metų šventėms, Nacionalinis kraujo centras kviečia atsigręžti į nematerialias dovanas. Paukoti savo kraujo ir taip tiesiog padovanoti gyvybę kitam. Dabar čia tokia dovana išdėjo saugusiems pamąstymui apie tai, kas yra dovana ir kokia jos vertė ir prasmė. Ir kad ne dovana, tai man atrodo, yra didžiausias dalykas, ypač šiais laikais, tai yra galėjimas skirti laiko. Taip pačiai surasti dovaną, kažką nupirkti, na, sakykim taip. Bet jeigu galima skirti laiko kažką išmokti ir kažką pagaminti, gal galima vat, skirti laiko ateiti ir padovanoti kažkam tiesioginio to žodžio prasme galimybę šipsotis, bėgiotis, sveikatos iš idėjos padovanoti, galbūt netgi tiesioginio to žodžio prasme padovanoti gyvybę. Tai, man atrodo, yra labai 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 didelė dovana vat, skirti laiko, padovanoti savo laiko. O kraujas, tai čia žinot, jo visada yra, jis labai greitai atsistato ir jokių problemų dėl kraujo kaip po kraujo. Nepaisant artėjančio šventinio periodo, Nacionalinis kraujo centras 70% šalies ligoninių nenutrūkstamai teikia kraują. O pasak specialistų, kaip tik tokiu metu kraujo poreikis ir yra didžiausias. Ypatingai poreikį padidėjusiu jaučiame žiemos sezonu, kai turime daug nelaimingų atsitikimų, avarijų keliuose. Aišku, mums įtakoja vasarą surinkimo aspektu, todėl kad daug žmonių išvyksta atostogų, iškeliauja studentai į namus, į atostogauti. Bet taip, pagrindinis sunaudojimas, jisai padidėja sunaudojimas, mes stebim tokiu prastesniu oru, kad daugiau nelaimė vyksta. Dažniausiai kraujo grupių ir trūksta tų populiariausių pirmos, antros grupės, ypatingai minuso. Nepaisant įvairių baimių ir mitų, net lygintinai kraujo donorystėje ryštasi vis daugiau tautiečių, suprantančių, kad tokiu poelgiu galima išgelbėti daugybę gyvybių. Jinai gelbsti gyvybės, jinai dalinas, reiškia, gerumu savo ir tiesiogiai krauju, taškos į kairį, į dešinį, taip sakant, patom gelbsti gyvybės. Norėtume pasidžiaugti, kad 2016 metai net lygintinai donorystėje buvo tiesiog puikus. Šiam momentui turim 88% neatlygintinų kraujo donorų. Tai yra tikrai geras rezultatas per 3 metus nuo 36 iki 88. Ir mes manome, kad kitais metais, tokiu metu, mes galime pasiekti 100% neatlygintinų donorų. Labai džiaugiuosi, kad mūsų testinio turo po Lietuvą jau 2 metai iš eilės tapo globėja prezidentė, kuri savo pavyzdžių parodė ir motivavo daugelį Lietuvos donorų. Papildomai daugiausiai 3 donorai davė kraujo Lietuvos istorijoje ir buvo apdovanoti garbės medaliais. Visa šita veiksmų visuma leidžia mums tikėti, kad mūsų donorai ir ateityje išliks aktyvus ir mums pavyks pagelbėti ligoninėm jų sunkiam darbe ir patiekti tiek kraujo komponentų, kiek jų reikia pacientam gelbėti. Donorų patogumui Vilniuje duris atvėrė atnaujintas kraujo centro filialas centrinėje universalinėje parduotuvėje. Pastebėjome per pastaruosius 2 metus, kad centrinėje universalinėje parduotuvėje esantis punktas tampa vis populiaresnis. Ten kraujo per metus paukoja apie 9000 žmonių, kai tuo tarpu Žolyno gatvėje, pagrindinėse patalpose, tik apie 4000 neatlygintinų donorų. Todėl nusprendėme, kad metas mums prasiplėsti. Ir visi dabar, kurie ateis į centrinę universalinę parduotuvę, ieškokite mūsų truputį kitoje vietoje esančio punkto, ten jūsų laukia 3x didesnės patalpos. Tikrai bus žymiai patogiau aukoti kraujo. Mes viską darome, kad neatlygintinas kraujo donoras jaustųsi gerai. Visai nebaisu ir net nelabai skauda. Ir paskui tik toks lengvumas apima. Vat duodi kraujo ir tada taip visai lengva pasidaro. Svidui supranti, kad gal kažkam tikrai geriau pasidarys. Nes mesgi tai to kraujo daug visai turim, tai negaila tą pusę litrą.
Kad šalies ligoninės pasiektų reikiamas kiekis kraujo komponentų, kasdien kraujo paukoti turi po kelis šimtus donorų.